Taigi, tokie yra kapitono pasikeitimai Lietkabelio komandoje, o čia trečias. Daugiau kaip po 18 taškų pelnydavo jis pagal atkovotus kamuolius. Estų rajono meras taip pat rungtyniauja 12-asis. Įsidėmėkite jį, tai yra Augustas Pečiukevičius. Ranaras Rapas ir dar vieno krepšininko nepaminėjau, 33 numerio Kristiano Kitsingo. To klupšas 2 m 16 cm ūgio milžinas. Raino Radiko ūgis yra 2 m 8 cm ir atkovojo kamuolį Pernu ekipa. Greitas perdavimas į priekį Ranaras Rapas. Ir dar vienas Lietkabelio komandos startinis penketukas, dabar metantis ir nepataikantis. Devintai Edgar Ulanovo jau minėjau, taip pat 14 sikvietė asistentą Robertą Gedraitį. Ir Robertas Gedraitis nuo šios dienos šiandien oficialiai paskelbta ir Panevėžio Lietkabelio oficialią svetą temti savo ekipos į priekį. Labai netik. Rapa prižiūri aktyviai, rungtyniaudamas, besigindamas Darius Griškėnas. O Osvaldas Matulionis gauna šansą pataikyti iš toli ir į savo buvusios ekipos krepšį. 3 taškus dabar siunčia Osvaldas Matulionis. 5-asis Osvaldo taškas. Edvinas Jezukevičius pasirodo aikštėje ir Tauras Jogėla. Jezukevičiaus pirmasis pasirodymas atstovaujant Lietkabelio komanda šiame mače. Vieneras rungtynės Edvinas Jezukevičius žaidė, tai yra su Prienų ekipa. Ir Jezukevičiaus tai yra debutas Baltijos krepšinio lygoje, žaidžiant Lietkabelyje. Matulionis savo tautiečių ir Augustas Pečiu. Teko pagalbinti prieš rungtynės. Reikėtų klausti komandos vadovo, kodėl buvo atsisveikinta su Vidu Ginevičiumi, tačiau jo labiau, kad Minsko komanda žaidžia ir vieningoje krepšinio lygoje, taip pat ir Europos iššūkio taurės turnyre. Taigi Vidas Ginevičius dar galės pažaisti ir skirtumas dar labiau padidėja. Evartas gražina kamuolį į aikštę. Vienas tų krepšininkų, kurie nepradėjo rungtynės startiniame penketuke ir žaidžia dabar. Daugiau buvo iki minutės pertraukėlės. Visi krepšininkai 9 rezultatyvus perdavimus per 8 rungtynes Pernu. Ir po 2 pražangas Pernu ekipoje susirinkę Rapas ir Evartas, o Lietkabelio komandoje ir toliau atrodo Mindaugas Kupčius. Osvaldas Matulionis dar kartą iš toli nepataiko. Evartas vos neperima kamuolį. Dabar Edgaras Ulanovas žaisdamas aktyviai ir Kasparas Vecvageras. Ir ta dvikova pralaimėjo Lietkabelio krepšininkai. Atsakomoji vyks sausio 30-ąją. Taiklus metimas dabar ir ima kamuolį Darius Griškėnas. Edgaras Ulanovas atgal Adomui Drungilui. Martynas Andriukaitis meta iš toli, labai sėka atakuoti iš toli Lietkabeliui. 3 metimai iš 13, 2 pataikė Griškė, 40-39. Lietkabelio ekipo jau priekyje, nepaisant to, kad netgi 16 taškų pranašumą turėjo Pernu ekipa. O dabar grubiai atsitiesti Lietkabelis ir pačioje antrojo kėlinio pabaigoje išsiveržė į priekį. Dabar koks perdavimas Osvaldui Matulioniui. Matulionis į krepšį nemeta ir tai daro Kristianas Kitsingas, nepataikydamas dabar. Baudos labiausiai išryškėja pranašumas. Čia Lietkabelis pataikė 11. Atrodo, kad Martynas Gutas buvo tas, kuris neįskaitė taškų. Rungtynių komisaras Kęstutis Kerys. Gėlą prasiveržimas ir atmestas kamuolys atgal. Babkauskas dar viena klaida ir iš karto greita ataka iš pokrepškio yra užfiksuota. Pasirodė, kad galbūt ir užmynė tritaškio liniją Domas Drungilas. Vis dėlto viskas pagal taisyklės ir tai leidžia pelnyti 3 taškus, o čia tuo po Drungilui vėl. Tauras Jogėla prie 3 taškų zonos iš vidutinio nuotolio nuo lentos. Kibeiginasi Drungilas ir vos neiškrapšto kamuolio dabar iš Estijos komandos. Drungilas
Dar vienas perdavimas, o čia Drungilui metimo dabar blokuoja Matulionis. 3 sekundės lieka iki takai skirto laiko pabaigos, sudėtingas Ulanovo metimas nedaug. Vietoje jo dabar Kristianas Evartas, turintis pralaimė minimalių skirtumų. Matulionis. Osvaldo Matulionio sudėtingas. Ir beje, su Tarturok ir Panevežio Lietkabelis žaidė vienoje grupėje. Tie trys krepšininkai yra rezultatyviausi ir pelnė 2 ženklių taškų skaičių šiandien. O pernų ekipoje 22 surinko Radikas. Hamarsalu. Vėl Osvaldas Matulionis. Radikas dabar Kupšas. Nepataiko Kupšas, atkovojas kamuolį buvo Andriukaitis. Pernų ekipa šiandien pataikė vos 1 baudą iš 8. 12% pataikymas, o 3 taškai lenta šiandien. Pernų ekipai 9 iš 20. Erlės Griškeno taškas būnant pirmasis Griškeno rungtynės esant 3 minutės 50. Lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos, plus 5 Lietkabelio komanda. Jis parodo, kad Kupšas užmynė galinę liniją ir būtent nuo Mindugo kamuolys paliko aikštės ribas. O čia Babkauska užtvarą stato Kupšas ir Griškenas meta iš 3 taškų zonos. Po 8,5 taško, taigi šiandien daug geresnės rungtynės. Kitsingas. Matulionio verpste puikus perdavimas, viską dabar idealiai pataikė. Jis prieš mačą sakė, kad esame nusiteikę kovingai, be abejo, turime ir problemų, ir traumų, ir Ginevičius paliko ekipą, tačiau šventa vieta tuščia nebūna, tuos krepšininkus galės pakeisti, praleisti 50 taškų, nenorėjo praleisti 80 taškų, dabar jau yra 81. Ir Matulionio prasiveržimas, metimas netaiklus, atkovoja kamuolį pernu. Kitu atveju. Jeigu įmes pernų, galės išplėšti pergalę, aktyviai gynasi dabar Matulionis, veržys ir gauna bloką, Darius grįžė. Mama klaida, 19 Matulionis ir 16. Mano minėtas Kitsingas, tai yra rezultatyviausi pernų krepšininkai, o dabar per rankas. Vecvagaras. Vecvagaras, Kupšas, Drungilas, Ulanovas ir Jogėla. Ir Kasparo Vecvagaro. Neleisti varžovams pelnyti taškus. Iš toli Matulio ir Vecvagarui. Ir iš 3 taškų zonos Edgaras Ulanovas, metimas netaiklus, Kupšas atkovojo kamuolį, tačiau iškrapšto jam jį varžovai. Mindaugas Kupšas šiandien pelnė taškai. Tai yra rimta paraiška pergalė šiose rungtynėse, tačiau viskas dar prieš akis. Juo labiau, kad